Vienuoliktoji tema – kiek tau metų? Skolka tibie liet? Šią pamoką skiriame klausimui – kur tu gyveni ir atsakymui. Pirmiausia, išmokime asmenuoti esamojo laiko veiksmažodį – žyt, gyventi. Ja žyvu, aš gyvenu. Tai žyvioš, tu gyveni. On ana žyviot, jis jį gyvena. Mai žyviom, mes gyvename. Vai žyvioti, jūs gyvenate. Ani žyvut, jie gyvena. Sudarydami klausimą, pavartojame klausimąjį žodį gdie, kuris nurodo vietą. Ir mums reikiamą asmenį sutinkamą veiksmažodžio galūnę. Kur tu gyveni, gdie, tai žyvioš. Kur jis gyvena, gdie on žyviot. Kur jūs gyvenate, gdie vai žyvioti. Atsakydami taip pat pavartojam mums reikiamus asmenis. Jeigu buvo klausimas, kur tu gyveni, gdie tai žyvioš, atsakymui renkamės pirmąjį asmenį, ja žyvu Šiauliai. Jei buvo klausimas, kur jis gyvena, gdie on žyviot, pasirinkame tą patį asmenį arba vardą, on žyviot Šiauliai, ili Linas žyviot Šiauliai. Jei klausėme, kur jūs gyvenate, gdie vai žyvioti, galime rinktis pirmąjį asmenį, ja žyvu Šiauliai, arba daugiskaitos trečiąjį asmenį. Mai žyviom Šiauliai, mes gyvename Šiauliuose. Atkreipkite dėmesį į miestų pavadinimų galūnės. Vilnius, Alytus, Kaunas, Sankt Peterburg, Novgorod – tai vyriškosios giminės daiktavardžiai. Jie įgaus galūnę jie, gdie – Vilniusie, Valytusie, Kaunasie, Sankt Peterburgė, Novgorodė. Moteriškosios giminės daiktavardžiai – Klaipėda, Maskva, Tūla. Jie taip pat įgaus galūnę jie – Klaipėdė, Maskvė, Tūlė. Vadinasi, tiek vyriškosios, tiek moteriškosios giminės daiktavardžiai įgauna galūnę jie – gdie.